ko mokykloje nemokė? Laidą Ko mokykloje nemokė remia mokymų ir konsultacijų įmonė OVC Consulting. Aplenk vakarykštį save. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis Šarūnas Dignaitis ir laida Ko mokykloje nemokė. Šiandieną pas mus atkeliavo Ieva Šližienė. Ir Ieva yra VU TSPMI lektorė, patirtinio mokymosi konsultantė ir vidinio pasaulio darbininkas, kaip jis save ką tik įvardino. Tai Ieva, ar teisingai jūs pristačiau? Tai iš tiesų keletas pavadinimų, kurie mane apibūdina ir turbūt tiksliausiai iš tos daugumos, ką aš veikiu. Taip, tai profesinis gyvenimas pakankamai aiškiai apibūdintas. Ačiū. Tai, mėly žinių radio klausytojai, mes šiandieną kalbėsime apie savęs pažinimą. Tai pasigarsinkite savo radijo imtuvus ir pasileisime į šiokią tokią kelionę į save. Ir Ieva, mums kaip vidinio pasaulio darbininkas, padės šiandieną tai daryti. Mhm. Tai šiandienos mūsų kampas yra savęs pažinimas, kiek mes iš tikrųjų save žinome. O jūs prieš laidą dar labai gražiai pasakėte, kad kiek mes matuojame save pagal kitus, taip, o kiek iš tikrųjų matuojame save pagal tai, kas mes esame. Taip. Tai gal galite truputį išplėsti, ką jūs čia turėtumėte minty? Aš kaip tik labai įdomu, kad sėdėdama prie šito mikrofono ir klausydama tavęs, Šarūnai, kažkaip pagalvo, kad geriausiai man sėks išnekėti, jeigu aš tiesiog būsiu susikoncentravusi savo vidų ir pajaučiu, kad tiesiog noriu nuleisti akis ir klausytis tik tavo balso, nes jeigu žiūrėsiu į tave, galvosiu, ko tau reikia. Ir kokiu atsakymu tikėsi klausytojai mūsų, tie, kurie mūsų klauso. Tai realiai, kai aš mezgu kontaktą su kitu žmogumi, natūralu, kad man jie kyla klausimas, o tai ko jisai tikisi, o tai ko jisai nori iš manęs. Tai esu atradus tokį labai mažą dalyką sau ir galima pabandyti praktiškai, kad jeigu aš noriu suprasti, kas ateina iš mano vidaus, tai reiškia, jeigu aš jums noriu pasidalinti tuo, kas ateina iš mano vidaus, iš mano patyrimo, iš to, per ką esu perėjusi, aš turiu kreiptis į savo vidų visų pirma. Tai savęs pažinimas kaip toks, jis apima ne tik tai žiūrėjimą per kitus žmonės į save, nes tai yra dalis. Mes esame socialus, mes esame dalis visuomenės, iš mūsų kažko tai tikisi. Ir tai yra dalelė manęs, ko iš manęs tikisi. Bet labai svarbi kita monetos dalis yra, ko aš tikiuosi iš savęs. Ir gana dažnai vyksta toks dalykas, kad arba mes pasirašome dalykams, kurie reikalingi išoriniam pasauliui ir užduodame savo vidų. Labai paprastai, jeigu aš esu intravertiškas žmogus ir man sunku komunikuoti, o žmonės sako, kad reikia atsistojus ant scenos kalbėti apie dalykus, kurie yra, na, būtų užtikrintam, tai aš galiu savęs klausti, ar aš galiu būti neužtikrintas tame, ką kalbu, ir tai garsiai vardinti. Taip kaip aš jaučiuos, pavyzdžiui. Tai yra du dalykai, kuriuos mes visai ką derinam ir tarp kurių vaikštome. Ir yra du kraštutinumai, kad jeigu tu dėl kitų labai stipriai atsisakai savęs, tu jautiesi viduje išduotas. Tu jautiesi nepatenkintas. Dažniausiai tai yra nepasitenkinimas. Bet jeigu tu nueini tik tai į savo analizę ir savo vidų, tada prarandi kontaktą su išoriniu pasauliu, su tai žmonėmis, kurie yra aplink tave ir kažkaip nori su tavim komunikuoti. Tai mes visgi grįžtame prie to, ką sakė Siddhartha Gautama Buda, kad mes turime ieškoti tą vidurio kelią. Taip, vienareikšmiškai. Tai yra, na, tai yra tartum susitikimas. Aš tai vadinu susitikimas tarp išorinio ir vidinio pasaulio yra kažkur per vidurį. Tai reiškia, aha, tai ko tu tikiesi iš manęs ir tuo tarpu, o ką aš galiu duoti šitoj situacijoje. Ir tai yra, na, toks, aš tai laikau, kad tai yra, na, tokio gyvenimo kelio trajektorija. Toks punktyras, kur tu eini į vieną šoną, į kitą šoną. Smagu būtų, kad ta punktinė linija eitų per vidurį, bet jinai niekada neina per vidurį. Tai mes pabandykime įdėti tam tikras dėžutes mūsų šitus pokalbius, šitus sakinius, nes pakankamai giliai pastebėjau šiandieną pakapstysime. Tai mes realiai kalbame apie psichologinius terminus ir kalbame apie egzistencializmą dabar. Ar aš klystu? Mes liečiame egzistencializmą vienareikšmiškai. Tai savęs pažinimas, tai kaip vat, egzistencializmas ir prasidėjo savo tikrojo aš ieškojimas. Ir suvokimas, kad jeigu aš bandysiu būti kažkuo kitu, kai vat mūsų visi, bent jau mano asmeniniai bandymai siekti triatlonų, Ironmanų ir visų kitų dalykų yra tiesiog bėgimas nuo savęs, kas mane kartai padaro net nelaimingu. Ar tai yra tikras kažkoks savęs ieškojimas, ar kas tai yra? Aha, kaip įdomu. Kai pasakėjai apie tai, kad mane tai padaro nelaimingu, man iš karto kilo klausimas, ar iš tikrųjų tave tai padaro nelaimingu. Nes galbūt tu gali ieškoti kažkokių bagų dalykuose, aš pavyzdžiui, imuosi fizinės veiklos, aš imuosi bėgti, aš imuosi pasiekti. Bet aš imuosi iš to, kad aš noriu. Ne dėl to, kad, sako, šitie šaunus vyrai turėtų šitai veikti.
Tai vadinasi, aš pasitikrinu su tavim, ar aš tikrai to noriu. Ir kai tu klausi ir sakai, aha, mes dabar šitoj dėžutėje. Aš pati nerimauju, kai stengiame sudėti į dėžutės dalykus. Man tai yra, na, šiek tiek neįprasta. Mes galim tai vadinti egzistencializmu, kad galėtų žmonės atpažinti, bet iš kitos pusės tai yra labai paprasta. Tai yra taip pat, nu, tokia patikrinima su savo vidum. O ko aš noriu? Ir gali būt, kad tave tai daro laimingą kažkuriam laikui ir paskui bus. Tai yra tiesiog patirtis, kurios mane kūrė. Gerai, tai pabandykime tada į praktiką nueiti, kadangi tikrai galima nueiti labai, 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 labai giliai, matau šiandien, tai dabar mielam tulam žinių radio klausytojui, jeigu jis nori geriau save pažinti, kokius klausimus derėtų jam savo užduoti, kad jisai šiek tiek labiau paliestų savo tikrai aš. Kokius klausimus? Kokius klausimus jūs savo užduodate arba rekomenduojate užduoti studentam, kurie pas jūs mokosi? Būtent adaptyvios lyderystės kurse Vilniaus universitete TSPMI studentams ir bakalaurams ir magistrantams gana dažnai užduodamas klausimas yra, ir aš užduodu, kokie yra mygtukai, tai reiškia, kas mane jungia. Kas mane jungia energijos prasme. Ką jūs turite minti, kas mane energizuoja, kas man... Kokios situacijos arba žmonės mane skatina vienaip ar kitaip reaguoti. Pavyzdžiui, sukelia didį pyktį arba sukelia didelį džiaugsmą. Kam aš pritariu? Kaip aš jaučiuosi? Vienas pagrindinių klausimų yra, kaip aš jaučiuosi su to, kas vyksta. Ne ką aš galvoju, nes dažnai žmonėms uždavo klausimą, kaip tu jauties, jie tau pasako, ką jie galvoja. Tai minčių pasaulis ir jausmų pasaulis yra du atskiri pasauliai. Ir čia taip, aš norėčiau turėti tą vienintelį klausimą, kuriuo atrakinu. Na, žmogų, auditoriją ar dar ką nors. Bet aš neturiu to vienintelio. Realiai, na, kai matai žmogų prieš save, jam užduodi klausimą. Apie ką tu šiandien? Aš dažnai klausiu žmonių susitikus, jeigu pirmą kartą po ilgo laiko, sako, apie ką tu šiandien? Labai padeda metafora, pavyzdžiui, jeigu aš būčiau knyga, ane? Koks būtų viršelis? Koks būtų turinys? Apie ką aš šiandien esu? Ir dažniau tą daryti vienumoj, kas tikrai labai padeda savęs pažinimui. Tai yra, nu, tokios konstantos arba, na, toks, aš sakau, ant ko laikosi savęs pažinimas. Tai yra tyla, laikas vienumoje, gali būti gamtoje pasivaikščiamas. Tai yra toks, nu, pagrindas, ant kurio sėdi viskas. Bet kur yra, mes kalbame dabar tokią ganėtinį savirefleksiją visai, ne? Mes klausime klausimo savo. Tai kas man patinka, kas man duoda energijos, kas atima energiją, kas mane džiugina, kas mane priverčia vienaip ar kitaip jaustis. Bet yra labai slidi riba nueiti į kažkokį neurotiką ar tiesą. Taip, reikia jungti, reikia pasižiūrėti su to, kas yra viduj ir ką aš atnešu kitiems. Kas iš to, kad aš reflektuoju? Kas keičiasi nuo to, kad aš reflektuoju? Kam nuo to lengviau? Ar aplink mane žmonės tampa laimingesni, ar aš tampu laimingesnis? Na, tai yra toks kelias, kuris yra, na, vidinis kelias. Tu gali labai, na, giliai nužingsniuoti. Ir tam nėra pabaigos praktiškai. Tai visgi, kas yra ta refleksija? Pakalbėkime šiek tiek plačiau apie tai. Tai mes reflektuojame apie savo poelgius kartais, kaip, pavyzdžiui, susipykstame su savo antra pusė. Mes tai reflektuojame, ką galėjau padaryti kitaip, ką galėjau pasakyti kitaip ir panašiai. Bet dažnai mes padarę tą refleksiją, pasidarome savo išvadas, kurios kyla iš mūsų minčių, kurios pritaria dažniausiai mums. Ir mes tada sugražiname į tą pradinį tašką, kur sakome, aš visgi teisus buvau. Tai kaip mums to išvengti, kaip tą refleksiją padaryti naudingą mums iš tikrųjų tokią, kuri mus augintų kaip žmogų? Refleksija, taip labai paprastai pasakant, yra atspindys veidrodyje. Tai kiek aš esu pasiruošęs pamatyti tai, kas aš esu, tai negali būti ne tik tai man su manimi, bet aš galiu užklausti ir kitų žmonių apie tai, koks aš esu, arba apie tai, kaip jie su manim jaučiasi. Ir vienas iš patirtinio mokymosi, na, kompetencijų yra, kad jeigu tu galvoji, labai įdomu, nes programos pabaigoje yra duodamas pažymėjimas, kuriame turi įsirašyti, kokias tu kompetencijas įgavai. Ir turi ne tik pats nuspręsti, tu turi nueiti ir pasitikrinti su kitais žmonėmis, kad jie tą mato tavyje. Nes aš apie save galiu daug galvoti, koks aš esu. Bet ar iš tikrųjų aš toks esu, aš galiu pasitikrinti tik su išoriniais žmonėmis. Su tais, kurie su manim bendrauja, patiria mane ir panašiai. Tai refleksija yra toks
Kartais jinai yra maišoma su žodžiu atpasakoti, kaip buvo. Atpasakoti faktus, įvykius, tas darė tą, arba aš dariau tą ir man nepavyko. Toks darimo lygmuo. Tai yra ne tik darau. Darau yra jau paskutinis veiksmas. Dar aš kažką galvoju ir dar aš kažką jaučiu. Taip, jeigu žiūri internetai, galva ir aš galvoju, širdis ir aš jaučiu, ir kojos ir aš veikiu iš tos, kad tie visi tie trys dalykai būtų suderinti. Tai refleksija ir yra klausimas, ką aš galvojau, kaip aš jaučiausi tuo metu ir ką aš galėčiau padaryti geriau. Tai refleksija yra savirefleksija. Tai yra tiesiog vienas ir tas pats žodis. Ar savirefleksija, tiesiog mes sakome, kad aš apie save kalbu, o refleksija gali būti apie užduotį, apie... Taip, savirefleksija yra grinai savo vidinio pasaulio, savo jausmų, savo išgyvenimų, savo patirčių atspindėjimas. Refleksija gali būti situacijos, santykių, tai kaip man sekasi su mano grupioku, tai kaip man sekasi su dėstytoju, tai kaip mums sekasi dabar su Šarūnu kalbėti. Ar ne? Tai aš savirefleksiją imčiau, kaip aš jaučiuosi dabar sėdėdama studijoje, kaip aš jaudinuosi arba kaip nesijaudinu, kaip aš renku žodžius arba nerenku, kaip man tai patinka arba nepatinka, kaip aš veikiu ar ne, kiek aš esu profesionali ir kiek ne. Tai čia būtų savirefleksija. Ne? Ką aš darysiu greičiausiai išėjus, truputėlį pamastysiu įdama į kitą veiklą. O bendrai refleksija, kaip mums su Šarūnu sekėsi, ar klausytojam buvo įdomu, ar mes palietėm visas temas, kurias aš būčiau norėjus paliesti. Ar Šarūnui patiko, ar buvo naudinga, ar jums buvo naudinga. Tai būtų refleksija. Tai kaip jau mėlyžinių radio klausytojai suprato, ko gero, kai šiandieną gausime daugiau klausimų nei atsakymų, tai nerkime po truputėlį dar giliau. Tai, Ieva, jūs esate vidinio pasaulio darbininkas. Tai ar reikia žmogui save geriau pažįstant kažkokio vedlio, guru, mokytojo, koučingo specialisto, psichologo, psichoterapeuto ir ką tas kitas žmogus jam galėtų duoti daugiau negu jis pats savo? Mhm. Koks geras klausimas. Labai nemėgstu atsakinėti reikia arba nereikia. Nors iš tiesų jaučiu, kad norėčiau pasakyti, kad reikia. Vien dėl to, kad puodas nebūtų uždarytas. Ir gana dažnai žmonės maišo du dalykus. Maišo vieną dalyką, kad... Štai aš turiu gerų draugų, su kuriais galiu pasikalbėti. Ir to užtenka. Bet mes su draugais dažnai kalbamės visai kitomis temomis ir tai yra gana paviršiui. Draugai nėra pasiruošę klausytis tavęs iki galo, nes jie turi savo istoriją, savo patirtį, o man va taifa buvo, o aš va taifa jaučiausi. Gana mažai yra to tikro klausimosi bei įsiterpimų, bei interpretacijų, ką aš manau apie tai, ir be patarimų, ką su to daryti. Tai realiai... To, kuris klausosi, aš sakyčiau, galima ieškoti to, kuris klausosi. Ir kaip tai bepavadinsi, ar tai pavadinsi guru, koučerių, terapeutų, psichoterapeutų. Aišku, terapija ir psichoterapija tai jau yra, kai viduje yra tiek daug visko, kad neina susigaudyti, nei įvardinti, nei susigaudyti, yra sumaištis, nerimas ir tai yra tam tikri požymiai. Bet jeigu aš jaučiuosi gana susibalansavęs viduje, tiesiog norėčiau geriau save išgirsti. Aš galiu kreiptis į išorinį žmogų, galiu ieškoti išorinės pagalbos. Galiu norėti save geriau išgirsti. Nes realiai mano, pavyzdžiui, darbas individualiose sesijose, kad aš stengiuosi žmogui padidinti jo paties erdvę. Tai reiškia, kad aš jo niekur nevedu, nesakau, kaip čia turi būti gerai, bet tiesiog savo buvimu atspindžiu žodžiais, papasakoju, aha, tai aš girdžiu tą, tą ir tą, kad tau svarbu. Ir tada žmogus sako, jis tartum derina savo vidinį kompasą. Nu ne, tai yra ne visai taip. Ne, tai nėra visai tikslu. Ir žmogus pats atradinėja atsakymus sau. Tai, žinai, aš sakyčiau, kad reikia. Aš vis dėlto sakyčiau, kad reikia ir iš savo asmeninės patirties. Kai tu turi tam tikrą vietą, žmogų, su kuria tu susitinki ir žinai, kad tam bus skirtas darbas. Pati, kaip profesionalio šiuo metu lankau grupinę terapiją, nes noriu aiškiau suvokti, apie ką yra grupės santykiai, nes dažnai dirbu kaip konsultantas, bet rečiau būnu pati grupėje, tai noriu suprasti, aha, o tai kaip čia, o į ką aš remiuosi į tos žmonės. Ir esu dėkinga visiems žmonėm, kuriuos galiu pavadinti mokytojais, ta prasme, kad aš galėjau šalia jų būti ir iš jų mokytis, matyti, kaip jie patys tos dalykus daro. Tai aš einu pati tuo keliu, ne tik tai kažkaip kitus palydžiu, bet ir pati intensyviai gana einu tuo keliu. Priminsiu mėlyjams žinių radio klausytojam, kad jūs klausotės laidos, ko mokykloje nemokė, su jumis Šarūnas Dignaitis ir šiandien turime svečią Ievą Šližienę, o Ieva yra VU TSPMI lektorė, patirtinė mokymosi konsultantė ir vidinio pasaulio darbininkas.
Tai šiandieną mes gvildename temą savęs pažinimas. Mhm. Tema, kuri yra gili negu pats giliausias šulinys. Taip. Ir šiandieną pabandysime dar šiek tiek giliau pakasti. Tai, Ieva, kada savirefleksija dar yra gerai, o kada tai jau yra šiek tiek ir pavojinga žmogui, kad jisai per daug galvoja? Vienas mano mėgstamų filosofų kažkada pasakė, Alan Watts'as beje, kad žmogus, kuris daug galvoja, apie nieką negalvoja išskyrus savo mintis. Aha. Atreaguokite, prašau. Aš žinau, kad dabar tyliu ir darau tą sąmoningai. Ar galima pergalvoti? Nes yra tas momentas, yra metafora, kai yra metafora, kai gyvatė pradeda daryti savo uodegą. Mhm. Ir man atrodo, Alanas Watts'as, jisai, na, tai ir turėjo omeny, kad nu, kažkaip žmogus gali atspindėti ir kada tai, nu galvoju, kaip čia atsakyti, kada tai tampa žalinga. Tai tampa žalinga tada, kai viskas, ką aš matau, esu aš pats. Viskas, ką aš atspindžiu, esu aš pats. Aš nuolat su savim kalbuosi. Aš prarandu kontaktą su aplinkiniais žmonėmis ir dingsta gyvenimo džiaugsmas. Turbūt pagrindinis momentas, kad aš niurėju. Ne? Aš niurėju, darausi maslus labai, praleidžiu daug laiko vienas. Ir tai yra na, mažais gabaliukais. Yra žmonės, kurie pašventė tam. Bet jeigu dingo vadinamasis gyvenimo skonis, džiaugsmas, paprastas darimas, džiaugsmas ir turbūt labiausiai apibūdinčiau jo, turbūt labiausiai, kad džiaugsmas dingsta. Toks apmastytas gyvenimas. Ir jisai yra, na, jis yra tokio sunkio turintis. Jis yra gana sunkus. Tu tokį žmogų sutikęs jauti, kad jis nuolatos ką nors apmasto. Jis yra paties savo sunkija. Ir gali būti, kad jis kažką išgyveno ir dėl to tai vyksta. Bet artimi žmonės paprastai gali pasakyti, ai, jis jau labai ilgai tame. Tai aš sakyčiau, gyvenimo džiaugsmas, maži dalykai, tik skonis, ne? Kaip galima tą susigražinti, tai labai aiškiai per pojūčius visus. Tai reiškia, pavasaris tam labai tinkamas, ne? Nes žiema yra miego metas. Žiema yra ir vidinio miego, vidinės tokios išminties metas skaitosi. Pavasaris yra atgimimo laikas, kai aš kažkaip, nu, girdžiu, kas aplink mane vyksta. Girdžiu gamtą, girdžiu kitus žmonės. Galiu žuosti, galiu paliesti. Gyvenimo džiaugsmą ir tą iš apmąstymų momento, nes jisai labai toks, nu, įtraukiantis gali būti. Galima grįžti tiesiog per pojūčius, vėl žiūrint, o kokio aš aplinkoje gyvenu, o kaip aš gyvenu. Tai yra toks kelias tarp lengvumo ir panirimo. Na, toksai, kaip jeigu įsivaizduotumėt begalybės ženklą, kad aš keliauju iš vieno galo ir tada į kito, ir iš vieno ir kito. Ir kas nukrato save pagauna ir kaip Munchausenas ištraukiu, ne? Arba mane pagauna, kas nors sako, tau dabar reikia lipti. Ir aš paklausiu, ar tikrai? Nu jo, tikrai. Dabar man reikia lipti. Tai savęs pažinimas galima iš dalies sakyti, kad yra apie laimingo gyvenimo paieškas. Kaip aš galiu būti laimingas su šia situacija, su savimi, su kitais aplinkui? Įdomus dalykas, kad yra atliktas tyrimas, kad daugiausiai laimės ieško žmonių Amerikoje, užduoda savo klausimą, ar aš laimingas. Ir kuo labiau ieško laimės, tu jie tampa nelaimingesni. Čia yra taip paradoksas visiškas, kad jie... Nu, jie yra paieškose šito. Ir aš atsimenu, neseniai perskaičiu, kadangi dabar labai daug profesijų, kaip pasakyti, žmonės apibūdina save, ką jie veikia. Ir aš kaip tik vakar perskaičiu, kad vienas žmogus save apibūdino kaip harmonijos tyrinėtoja. Pajutau, kad mane tai sukėlė tokį skepsį, aš galvoju, ką čia tyrinės, harmonija arba jauti, arba ne. Ką joje tyrinėt, nu man taip neaišku. Ir kartu kitas savo kolegės mašinui su Eglėmis kartu dėstom adaptyvioje lyderystėje važiuodamas. Kalbėjom apie savęs pažinimą ir jis sako, žinai, aš prieš 10 metų nesupratau, kas yra savęs auginimas, ką ten reikia auginti. Man nebuvo aišku, kad reikia auginti. Man atrodo, kad tu save tiesiog, tu jau viską turi ir tu tiesiog atidengi tas dalis, kurios yra tau, na, nepažintos. Psichologai sako, sąmonė, pasąmonė. Tai čia labai labai įvairus skirstimas. Tai, na, paprastojo daly galima savęs kartais užduoti klausimą. Ir dar pastebėti, kai aš vis dėlto viskas, ką darau, tu iešku laimės. Aš ją persekioju. Persekioju laimės jausmą. Tai reiškia, aš jau nebegyvenu, aš tiesiog gyvenu persekiojimą. Bet mes labai dažnai, ieškodami savęs, savo tikrojo, aš, vat kalbėdami apie tą egzistencializmą, ieškodami laimės ir vis stengdamiesi eiti į tą šviesą,
pamirštame, kad na, gyvenimas nėra tik apie tai, taip, kad jeigu mes labai aukštai kilsime su savo džiaugsmu ir meilė ir laime, mes labai žemai krisime. Ar tikrai? Klausimas jums. Aš nežinau. Man taip atrodo, kad jeigu labai esi laimingas, pasiruoš, kad būsi ir labai liūdnas. Aš šitas bangas irgi esu atpažinusi. Apie tokią entuziazmo bangas, laimės, ekstazės bangas. Bet yra žmogiška banguoti, ar ne? Ir... ar tai sveika? Jeigu aš esu, ar sveika būti labai labai laimingam ir po to labai liūdnam? Kas yra sveika? Aš tai manau, kad sveika banguoti. Bet jūra kartu yra, nu, ir rami, tas ramus toks džiaugsmas, subtilus džiaugsmas, vidinis džiaugsmas, kai tu nenori rėkti apie tai visai pasauliui. Bet yra kažkoks iš labai tokių mažių, subtilių dalykų. Tai banguoti yra labai natūralu. Nu, labai natūralu. Ir kartu yra labai natūralu ilgą laiką nežinoti ir nesuprasti savęs. Ir kartu turėti tą eurika momentą ir sakyti, jo, jau va, jau viską žinau, o dabar čia man tas aišku. Ir tada vėl, ir nu, kažkokio tokio ritmiškumo duoda gyvenimui. Na, kad yra mano ritmas. Kad yra mano ritmas. Kad jeigu dabar tas kritimas ir atsitrenkimas į kažką, jisai asosijuosiu su fiziniu skausmu. Na, kad skaudės ir panašiai. Bet gal galim kažkokią kitokią asociaciją. Na, tokią, kad... nes kartais būna, būna toks bangavimas labai gerai, į vieną pusę, jeigu tai faltis, labai gerai, ir tada labai blogai. Tada labai gerai, ir nei ką daro viską, tai nei iš šonus. Švytuoklės principas, išbalansuoja. Taip, taip. O tik, o plaukia kas, o kas eina? Bet tai ką daryti, kad nebanguotume? Mes save, jeigu pagauname, kad visgi tikrai banguojame ir bandome gilintis į tai save pažinti geriau, taip, kodėl tai vyksta. Tai ką daryti, kad mes taip nebanguotume? Nes visgi, jeigu kalbame apie laimę, kodėl vėl grįžtame į rytus, į rytų filosofiją ir sakome, taip, kad na, nesidžiauk radęs, neverk pametęs ir eikime to vidurio keliu ir eikime ramiai. Viskas yra gerai taip, kaip yra. Ramybės paieškos yra vienas iš na, budistinių filosofijų. Ramybės, proto ramybės, ne vidinės ramybės paieškos. Ir esu sutikus žmonių, kurie rado vidinę ramybę ir prarado skonį. Jie yra nuolatiniai vidiniai ramybė. Ir viskas yra, nu, kažkaip ramu. Ir esu pati šitą klaidą padarius, aš turiu 3 vaikus. Mano vienas iš tikslų buvo, na, kad kažkaip, kad aš nurimčiau. Nu, nes vaikai išbalansuoja gana stipriai ir aš dar turiu savo labai stiprių poreikių. Ir aš dar esu dedikuota motinystė, bet ir dedikuota savo. O tik kur čia vidurys? Ir aš tada tartum radau ramybės momentą per meditacijas, per savipažiną, ne? Bet aš išjungiu kažkokį empatijos momentą ir buvimo gyvenime momentą. Aš taip norėjau tos ramybės, taip norėjau joje užsidaryti, kad aš užstrigau tiesiog joje. Ir tai buvo skausminga. Ir tiesiog, kad gyvenimo skonis ir visi tie dalykai, jie yra tiesiog skoniai. Kaip yra kartu saldu, suru, rūkštu, taip yra blogai, gerai, nu mes taip apibūdinam. Pyktis, džiaugsmas, susižavėjimas, baimė, nerimas, visa tai yra mūsų dalis. Ir Vytautas Landsbergis yra labai gražu pasakęs vaikams per vieną stovyklą. Apibūdinimą sako, vaikai taip labai paprastai sako, kas yra Dievas Vytautai ir kas yra velnios, kaip atskirti. Nu žodžiu, jie taip gera bloga čia likti, ne? Ir sako, Vytautas sako, kaip čia paprastai pasakyti? Ir sakau, nu tai velnės visą laiką sako, arba. O Dievas visą laiką sako, ir. Tai aš sakyčiau, ir. Kad net nu, neprisiminti, kad yra ir. Ir tai praeis. Ir kartais nepadeda net šitą frazę. Tai ačiū, noriu pasakyti Ievai Šližienei, dėja mūsų laida atkeliavo į pabaigą, mes taip giliai nėrim, kad net nepastebėjom, kad ir baigėsi mūsų laikas, tai mėlyžinių radio klausytai, jūs klausytės laidos, ko mokykloje nemokė, šiandieną mes gvildenome savęs pažinimo temą, mus galite rasti www.žiniuradijas.lt paskyroje, ko mokykloje nemokė, sudiev. Ačiū labai už šitą laidą. Ko mokykloje nemokė? Laida Ko mokykloje nemokė remia mokymų ir konsultacijų įmonė OVC Consulting. Aplenk vakarykštį save.